visi. Šiandieną norėčiau pakalbėti apie nesenai perskaitytą knygą. Knygos pavadinimas yra Jo didenybė vanduo. Knygos rašytojas yra Telesforas Laucevičius. Ir ji parašyta yra 2012 metais. Mano draugai dažnai sako, kad FB puslapyje dažnai kažką reklamuoju. Ir tad va, mėlyjei, reklama. Reklama dėl to, kad man tai yra gan svarbi knyga, todėl noriu, kad ir jūs apie ją šiek tiek daugiau žinotumėt. Taigi, jei kam įdomu žinoti apie tai, kokį vandenį reikia gerti mums visiems ir kaip vanduo padeda, tam tikras ligas įveikti, tai žiūrėkite šį video toliau. Daugelis žmonių kiekvieną dieną susiduriant su vandeniu iškyla klausimas, ar vanduo, kurį geriu, yra nekenksmingas. Paprastas žmogus, kuris neperskaitė 2 ar daugiau knygų apie vandenį, negali to žinoti. Ši knyga visokeriopai parašo vandens kokybės parametrus. Pagristai kyla klausimas, koks vanduo yra geriausias, labiausiai tenkinantis mūsų fiziologinius ir biologinius poreikius. Mums siūlomas įvairios vandens rūšys – vandentekio, stalo, geriamasis, mineralizuotas, mineralinis. Kaip išsirinkti, kokiais kriterijais vadovautis? Geriamasis vanduo tinkamas naudoti ir laikomo švariu, jeigu mikrobiniai, toksiniai rodikliai atitinka Lietuvos higienos normas. Taip pat svarbus bendrosios mineralizacijos rodiklis, parodantis, kiek yra vandenyje ištirpusių druskų. Nuo kalcio ir magnio druskų kiekio priklauso vandens kietumas. Todėl nereikėtų ten pirkti ir dėti vandenį jokių filtrų minkštinimo, kurie būtinų žmogui magnio ir kalio jonus pakeičia natrio jonais. Nors vanduo tampa minkštesnis, tačiau jis ir tampa negyvų. Lietuva viena iš nedaugelio šalių, kurių gyventojai geria tik požeminį vandenį. Tai didžiulis pliusas, pranašumas ir galima drąsiai teikti, kad mes gerime kokybišką vandenį, pačios gamtos sukurtą vandenį. Tačiau yra dar vienas rodiklis – stipriai veikiantis žmogaus sveikatą. Jau prieš 50 metų prancūzų hidrologas Vincentas tvirtino, kad vertinant vandens kokybę ir įtaką žmogaus sveikatai, lemiama reikšmė tenka ir oksidacijos ir redukacijos potencialui. Oksidacija – tai procesas, kurio metu atomai, jonai ir molekulės netenka elektronų. Medžiagos, kurios prisijungia elektronus, vadinamos oksidatoriais. Tai deguonis, vandenilio peroksidas, koncentruotas rūgštis ir kita. Oksidacija dažnai suvokiama kaip reakcija su deguonimi. Iš čia kilęs posakis deginti kalorijas. Atvirkščias procesas oksidacijai yra redukcija. Tai procesas, kurio metu atomai, molekulės ar jonai prisijungia elektronus. Medžiagos, kurios atiduoda elektronus, vadinamas reaktoriais. Iš jų paminėti metalai, anglis, vandenilis. Oksidacija neįmanoma, bet tuo pat metu vykstančios redukcijos ir atvirkščiai. Šiandien papasakojau apie vandens pasirinkimo kriterijus. Šį video suskirstysiu į kelias dalis, nes daug yra apie ką pašnekėti. Jei jums patiko pirmoji dalis, paspauskite like mygtuką. Ir jei norėtumėte pamatyti antrąją dalį, spauskite mygtuką subscribe ir taip sužinosiu, ar padaryti daugiau dalių apie vandenį ir kitus įdomius dalykus. Iki pasimatymo!